Prieš 3 metus atlikus Panemunės tilto ekspertizę buvo nustatyta, jog tiltas yra avarinės būklės. Jau tuomet ekspertai tvirtino, jog dėl susidariusių provežų bei siauro pločio kyla pavojus eismo saugumui. Nelygi danga sukelia dinaminius smūgius, o kasdien mažėjant tilto laikomai galiai, sunkesnis transportas gali tapti net tilto griūties priežastimi. Nors miesto valdžia pripažįsta, jog neremontuojant tilto būklė per 3 metus pagerėti negalėjo, vietoj konkrečių darbų vėl žada organizuoti naują ekspertizę. Panemunės tilto tyrimams, aš manau, 3 metai tai yra galbūt visai ir gerai dar kartą pasitikrinti, nes reikia pasižiūrėti iš tikrųjų, ar tos atramos, ant kurių tiltas laikosi, jos tikrai plyšta, ten plaunamos. Tai aš manau, kad ekspertizė dar viena nepakenks. Pasak administracijos direktoriaus, atlikta dar viena ekspertizė leis iš tikrųjų išsiaiškinti, ar verta statyti naują, ar dar galima būtų suremontuoti seną į tiltą. Pastarasis variantas ne tik pigesnis, jį labiau palaiko ir vietos gyventojai. Tuo metu komunalininkai tikina, jog naujos papildomos ekspertizės visiškai nereikalingos. Esą duomenų surinkta pakankamai, kad būtų galima pradėti darbus. Demunės tilto būklė yra labai aiški, kadangi buvo daug kartų darytos ekspertizės, daryti projektai ir matom, kad tiltas tikrai reikalingas skubaus remonto. Nauja tilto apžiūra, tikrinant ankstesnius duomenis, pasak specialistų, gali kainuoti apie 50 tūkstančių litų. Jei būtų nuspręsta atlikti išsamę ekspertizę, atliekant ir bandymus, tyrimų kaina išauktų 2-gubai. Lėšos tyrimui tai yra palyginus su projekto įgyvendinimu, tai yra tikrai nedidelis. Reikalinga jėgas ir lėšas dėti tilto remontui. O kad jis tiltas yra blogas, mes jau tikrai žinom ir mes žinom, ir gyventojai žinom, ir miestiečiai žinom. 3 galimus variantus, ką daryti su avarinės būklės Panemunės tilto ekspertai pateikė dar 2005-aisiais. Jo tuomet buvo siūloma tiltą remontuoti, rekonstruoti ar statyti naują. Per 3 metus neapsisprendžiant, pasak ekspertų, padidėjo ne tik remonto ar statybos darbų kaina, bet ir tikimybė, jog tiltas sugrius.